Vytautai, visos rungtynės gal nebuvo tokios tragiškos kaip pirmoji rungtynių atkarpa 18-0. Kas tavo manimu taip nesusiklostė rungtynių pradžioje? Manau, kad tikrai arena buvo maksimaliai pasikūrus, jų fanai padarė tikrai labai gerą atmosferą. Ir jautės, kad jie išėjo mus, kaip sakoma, prismaukti šiek tiek, tai ir padarė, bet aš džiaugiuosi savo komandą, kad mes atsitėsėm, mes kovojom visą, beveik sugrįžom į rungtynes ir nepasidojom. Ir tas yra svarbiausia, kad mes parodėm, kad mes galim su jais kovoti ir mes kovosim su jais. Daug komentatorių kritikuoja mūsų trumpą solelį, bet šiandien solelis tikrai atrodo neblogai, surinko gan daug naudingumo balų. Kiek jūs nori šioje serijoje įrodyti žaidėjai nuo soliuko, kad gali žaisti? Tikrai norim, girdim, ką šneka visi ekspertai, kad neturi solelio, yra tas solelis. Tai kai išeina, mes norim tą įrodyti, kad esam verti šiek tiek minučių. Antrąjį Lietuvos čempioną atvažiuoja į Jonavą. Kokio jonaviečio atsako tikėsi tribūnose? Tikiuosi, kad Jonavos, ne tai, kad tikiuosi, bet žinau, kad Jonavos žmonės tikrai užkurs irgi gerą pirtelę ryto krepšininkam ir ateis palaikyti kuo daugiau žmonių. Visus kviečiu.